Jo, 2, 3. Va, va ant stogo dabar. Na, mačiau. Kurvo, jau nenukaliu. Konkursą, ne, snaiperį. Pirmą savo darbą. Tai aš irgi su karka ir su redautu. Kurva, nespėjau. Nespėjau insektą. Kas čia? Ko gaidina? Čia į tą patį šaudai? Ble, kai pisame. Ooo, čia ne aš headshotą impisau. Ai, aš. Ten reik pagydyti, plak. Rimtai? Va, iškrinakai. Palauk, tuoj. Varau tu dabaigt. Zajbys du kilsai. Zajbys du kilsai. Blet, tave reikia tai pakelti, ar tau gydą?